Marijampolės Rygiškių Jono gimnazija nuo 1990-ųjų yra sveikų mokyklų tinklo dalyvė. Gimnazija pastaraisiais metais įgyvendina programą Sveika mokykla, sveikas žmogus. Ugdymo procese sveikatos ugdymas užima labai didelę vietą. Ir mūsų bendruomenės nariai, mokytojai, mokiniai, tėveliai yra sutarę, kad kiekvieną dieną reikia rūpinti savo sveikatą. Gimnazijos valgykloje pradėtas tiekti tik sveikas maistas, o direktorius Vilhelmas Petkevičius pripažįsta, kad dviejų kūno kultūros pamokų per savaitę mokiniams yra per mažai. Be to, gimnazijoje sveikatingumo tema organizuojami įvairūs renginiai. Rado jau tradicijos, jau gimnazijoje organizuojami renginiai, sveiko maisto savaitės, sveikatingumo dienos, skaitomos paskaitos mokiniams, gimnazijoje lankosi gydytojai, na ir toksikologas Robertas Badaras nekartą skaitė gimnazijoje paskaitas apie tai, kas aktualu mokiniams, kas aktualu mokinių tėveliams ir mokytojams. Apdovanojimas Marijampolės Rygiškių Jono gimnazijai įteikiamas už sveikos ateities puoselėjimą, bendruomenės narių pastangą saugoti ir stiprinti sveikatą, įtvirtinti sveiką ir saugią gyvenseną. Užkuriamas saugią, jaukią sveikatą lemiančią aplinką bei gerinama psichologinė atmosfera.